pas visai Lietuvos bažnyčiai. Mes turime naująjį palaimintąjį, Teofilių Matulionį. Daugia tūkstantinė minė čia susirinko į katedros aikštę. Matot, kiek yra daug žmonių, vienuolių, kunigų, viskupų, jaunimo, lietuvių, kitų tautų žmonių, piligrimų iš Lenkijos, iš Latvijos, iš Rusijos, iš Baltarusijos. Iš tiesų, širdis džiaugiasi, kad galime turėti dar vieną Lietuvoje palaimintąjį, kurio galime prašyti užtarimo. Iš tiesų, tai yra didžiulė šventė. Taigi, švęskime ir džiaugime šią dieną per kryžių ir žvaigždes.